Maistas, be kurio negalėtum gyventi. Lazanija. Tavo krepšininko idealas. Brolis. Koks yra tavo mėgstamiausias visų laikų serialas? Breaking Bad. You're goddamn right. Kas yra juokingiausias komandos draugas? Jankūnas arba Milaknis. Koks buvo sunkiausias dalykas mokykloje? Turbūt fizika. Kas yra mėgstamiausias tavo aktorius arba aktorė? Šiaip iš draugų serialo turbūt visas šešetukas. Hey, Ross, check this out. Yeah, I can't do that. Mėgstamiausias muzikos atlikėjas? Mamontovas. Mėgstamiausias kompiuterinis žaidimas? NBA, 2K. Koks tavo mėgstamiausias superherojus? Tebūnie Batmanas.